Baigiau muzikos ir teatro akademijoje bakalauro studijas kino vadybos. Tai jų metu jau pradėjau dirbti su Vilniaus kino šortų festivaliu, jį auginti. Prisijungė Marija, tai mes vat, kartu išauginome iki to, ką dabar turime ir ko labai džiaugiamės. Tikrai labai smagu čia dirbti ir taip pat dar baigiau politikos mokslų bakalauro. Tai apie mokslus tiek. Aš tai studijavau Vilniaus universitete ekonomikos fakultete vadybos studijas, tai čia mano bakalauras, o magistrantūrą baigiau Dailės akademijoje UNESCO katedroje kultūros politika, kultūros vadyba. O kine pradėjau dirbti dar bakalauro metu, irgi tiesiog startavau kaip trumpametražio filmo prodiuserė ir padariusi tą filmą, vėliau dariau dar vieną, dar kitą, tada prisijungiau prie Vilniaus kino šortų, tada taip pat pradėjau dirbti dar su kitais lietuviškais festivaliais, tada su Rimante įkūrėme šitą Lithuanian Short trumpametražio agentūrą ir taip viskas įsisuko, kad dabar jau abi turime ir savo filmografiją ne po vieną filmą ir dirbam su festivaliu agentūra ir bandom nestovėti vietą ir judėti pirmin. Raktą, man galėtumėt nuo 130 stuoti? Aš jau jį buvau paėmusi, kai aš žinau. Prašau. Ačiū. Jo, tą pasailovų posakį, tai garsino kaip atsit chameleonas kalba. Tai tas chameleonas man patiko. Nu, aš esu neregys. Ir pirmųjų meilį pas mane apsilankė ne iš pirmo žvilgsnio, o iš pirmo prisilietimo. Tai taip gražu. Bet iš tikrųjų, kaip tu įsimylėsi pirmą kartą, jeigu nepačiupinėsi žmogaus. Reikia nu, visus apgrabaliuoti, kad surastum savo. Nebūtinai gali šiaip iš balsų įsimylėti. Iš oslės. Iš oslės gal... Iš oslės gal ne taip, nes tik kvepalai tai žinai. Jų netiek daug rūšių turbūt kiek balsų. Man tai, pavyzdžiui, meilė būna iš balsų. Iš pirmo pagirdėjimo. Vienas, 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 du, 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 vienas, du, vienas, du, vienas, du, trys. Moki ženklų nematau. Pasiruoškit, aš pasakysiu, kada jau pradėsit. Jau, bet galit pradėti kauptis jau. Tamsu, kada rusis. Bandom. Iš tikrųjų, matoma yra tokia tendencija, kad lietuviški trumpametražiai filmai, jie dažnai yra tokie, nes labiau gal dramatiški, labiau ta žanro prasme yra išskirtini, nes yra kuriamos labiau dramos, rimti filmai, kalbama tokiom rimtomis temomis, problematikų, filosofinių, gilių, atrodo, tokių, net sakau, animacija, tai, ką mes pristatinėjom ir vat, savo katalogą, kad turim iš tikrųjų tą animaciją, yra daugiau skirta saugusiems, filmai yra tokie... Na, ne tai, kad tamsus, bet jie tokie, net animacijoje tu analizuoji kažkokias rimtas gilias temas. Ir lyginant, pavyzdžiui, su vakarų Europos trumpametražių filmų mokykla ir ten industrija, sakykime, kad tie filmai yra daugiau gal... Na, jauni žmonės labiau renkasi lengvesnės temas, lengvesnius žanrus, komedijas, kažkas humoreskas, nežinau, bet Lietuvoje tai nėra labai populiaru. Tai aš manyčiau, kad tai vienas iš skirtinių bruožų yra. Ir dar toksai, kad lietuviai, kurdami trumpametražius filmus, visgi labai mėgsta kurti ilgus trumpametražius filmus. Tai yra 20 minučių, 30 minučių. Užsienyje šiuo metu yra labai populiaru trumpi trumpametražiai, tai yra iki 10 minučių. Ir mes labai norim su Rimante šitą madą atvesti ir į Lietuvą, nes iš tikrųjų tokiems filmams yra daug plačiau atvertos durys į festivalius. Nu, jos mėliau renkas ir pačios televizijos iš tikrųjų. Jo, nes jie yra labai trumpi ir juos labai paprasta kažkur įtarpuoti, negu filmą, kuris trunka 30 minučių. Tai va, tai mes labai norime paskatinti lietuvių kūrėjus irgi kurti tokius trumpus trumpametražius filmus.
O dar, kaip jūs minėjote apie tą kultūros krizę ir kad čia atrodo vieni šneka apie kultūros krizę, o mes lyg tai kažką čia rodom ir vežam ir atrodo visko yra taip ir jokios krizės nėra. Tai čia labai priklauso nuo to, kaip pažiūrėsi į esamą situaciją. Taip mes galim sakyti, kad mūsų filmai yra kažkiek prastesni negu, tarkim, Vakarų Europos. Gal mes dar neturime tiek išsiugdę tų profesionalų, tiek kiek reikėtų. Gal mūsų temos yra per sudėtingos kitiems ir suprantamos tik mums patiems. Bet aš manau, kad reikia pradėti nuo to, kad mes privalome pradėti rodyti tai, ką turime. Važiuoti į užsienio festivalius, rodyti, patys žiūrėti tai, ką kuria kiti. Ir iš to ateis tas, kad mes pradėsime mokytis, keistis ir lipti iš tos krizės, jeigu joje ir esame šiuo metu. Shores, tokio lietuviško trumpametražio filmų agentūra, kuri gimė iš to, iš tikrųjų, kad mes dirbame būtent su Vilniaus kino šortų festivaliu. Tai kūrus tą agentūrą mes nusprendėme, jog iš tikrųjų labai norime populiarinti tos trumpus filmus ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje. Ir būtent lietuviškus trumpus filmus. Jo, būtent lietuviškus, ne tik neužsienietiškus. Ir aišku, geriausia vieta tam populiarinimu ir pristatymu tai yra Clermont-Ferrand trumpametražių filmų festivalis, kuris yra tokia jau, sakykime, trumpametražių meka ir pats svarbiausias įvykis, renginys Europoje ir pasaulyje. Dar labai gerai apibūdino turbūt tai, kad Clermont-Ferrand vadina mažaisiais Kanais. Tai iš tikrųjų, kas yra Kanų kino festivalis pilno metro filmams, tai Clermont-Ferrand yra atitikmuo trumpametražių filmų pasaulyje, nes jisai ne tik diktuoja madas tų metų trumpametražių filmų, bet iš tikrųjų, kaip jūs ir minėjot, ar ne tą variantą, kad jeigu kažkas sužino, kad tavo filmą jau rodė Clermont-Ferrand, tai yra jau begalinė pridėtinė vertė filmui, o jeigu jisai gavo Grand Prix apdovanojimą, tai ta prasme tau keliai yra turi visur. Tai parodo kokybę, iš tikrųjų režisierių tai duoda, tikrai tokį sustiprina jo kaip režisieriaus vardą, tai yra labai svarbu ten būti. Ir tai, kad mes šiemet iš tikrųjų pristatėm pirmą kartą lietuviškų trumpametražių filmų stendą. Tai buvo nacionalinis Lietuvos stendas, kuriame pristatėme visus paskutinių metų sukurtus trumpametražius. Ir ne tik, ir senesnius, aišku. Ir to stendo metu dar rodėm 5 geriausius 2012 metų trumpametražių. Tai buvo išskirtinis renginys, skirtas trumpametražių filmų industrijai. Jį iš tikrųjų susirinko be galo daug žmonių ir sulaukė didelio susidomėjimo šie 5 filmai, nes Lietuva daugam dar yra neatrasta šalis kino prasme. Ir tai, kad mes buvome pirmą kartą tenai, tas pirmasis market screeningas lietuviškų trumpametražių filmų, tai tikrai labai pasisekė mums dėmesio prasme.